Labas visiems, su jumis Virginijus ir aš randuosi, kaip matote, ten, kur šilta, saulė. Ir mes stovykloje Konceptus 2020 iš mokykla ir gerai leidžiam laiką. Jau kai kas jau net nori namo, nes gavo tiek informacijos, tiek žinių, kad skuba jas įgyvendinti. Dėl to labai džiaugiuosi, bet viskas dar tęsiasi. Šiandien visi buvo žiūrėti vėžlių delfinų, plaukė su laivu ir tęsime tai. Ką noriu pasakyti, kokius linkėjimus perduot. Pirmiausia, siunčiu daug saulės visi. Ir keiskite vietą, keiskite gyvenimą, keliaukite, ieškokite naujų pažinčių, būtinai kur nors išvykite, nes tai praturtina ne tik tai jūsų kažkokias tai patirtis, tai iš tikrųjų padeda jums surinkti savo sielą, nes jūs įgaunat naujų žinių, naujų patirčių, naujų pažįstamų, išmokstat naujų dalykų ir tai reikia daryti nuolatos, ne kartais, ne tada, kada atsitinka problema ir mes mokinamės, kaip ją įspręsti. Štai kur yra svarbiausias dalykas. Todėl visiems linkiu ne tik, kad nuolat mokintis, ką aš be abejo visada pats tai darau ir kitiems rekomenduoju, bet iš tikrųjų daug keliauti. Ieškoti ne kažkokiu tai naujų patirčių, bet iš tikrųjų pažinti pasaulį, susipažinti su juo. Galbūt atrasti geresnę vietą, įdomesnę veiklą ir nuostabią aplinką. Taigi linkėjimai iš Turkijos, visiems iki.